Labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Šiandien iškilmingo Vilniaus dailės akademijos senato posėdžio metu už menotyros žinių sklaidą ir naujų spalvų suteikimą lietuvių istoriniam romanui dailės istorikai, rašytojai ir Vilniaus dailės akademijos absolventai menotyros mokslų daktarei Kristinai Sabaliauskaitai buvo suteiktas Vilniaus dailės akademijos garbės daktarės vardas. Plojimais pasveikinkime naująją Vilniaus dailės akademijos garbės daktarę Kristiną Sabaliauskaitę. Kviečiame klausytis Kristinos Sabaliauskaitės paskaitos Žodžių kalba, vaizdų kalba, dailės ir literatūros svarba šiandienos pasaulio kisme. Vienas mano ankstyviausių sąmoningų estetinių vaikystės prisiminimų yra žvilgsnis iš apačios į viršų. Vasaros ar vėlyvo pavasario dangus su plaukiančiais kamuoliniais debesimis ir kairėje atminties paveikslo pusėje du milžiniški liekni bažnyčios bokštai smingantis į dangų. Nebejotinai tai buvo dangus virš Vilniaus, o tie du aukšti bažnyčios bokštai, spėjau, taip dabar bandau atgaminti, veikiausiai priklausė Šventos Kotrynos bažnyčiai. Anuomet jį atrodė kitaip. Buvo ne rausva, o išbliškusiai gelsva, nusilupusio tinko pleiskanomis, kurios lipdiniams ir nišų kriaukliams pridėjo dar daugiau smulkių formų. Langų ertmės, jei teisingai pamenu, buvo užkaltos papilkusiomis lentomis, bokštų kiaurymės ir skardos buvo suodžių juodumo, o ažūriniai surudyje kryžiai atrodė tarsi sukrešėjusio kraujo snaigės. Prieš akis tebe stovi vaizdas. Tai lengvi, gelsvi, o kartu ir keistai trikdantis, agresyvus, grėsminga juoduma įrėminti bokštai smingantis į mėlyną dangų, kurio labai lėtai, bet nenumaldomai juda kamuoliniai debesis, nuolat keičiantis savo formas. Kultūra ir natūra. Žmogaus kūrinys ir gamta. Gamta pačia gryniausia savo forma dangaus skliautų. Metafizinis firmamentas, į kurį sminga tie bokštai, žmogaus šauktukas, bandymas atsiplėšti nuo žemės aukštyn, suprasti, tikėti. To vaizdo, kuris įstrigo atmintyje kūdikystėj, to, prie kurio dažnai grįžtų mintimis ir randu jame kas kart kažką naujo, negali atkartoti jokia fotografija. Kažką vos panašaus aptinku vienoje Jano Bulhako iki karinių nuotraukų, užfiksavusių Šventos Kotrynos bažnyčią. Tačiau joje nėra judesio, nėra grėsmės ir nėra nerimo. O būtent nerimo ir baimės savo mažumo ir menkumo suvokimo jausmą, o kartu ir atgaivos, netgi palaimos, kurią sukėlė grožio sukelta nuostaba, geriausiai atsimenu. Tai prieštaringi jausmai, bet kartais skausmas ir malonumas, nerimas ir palaima susilieja į vieną. Ypač susidūrus su dalyku, daug didesnių už tave. Vis dar bandau atsakyti į klausimą, kas tai buvo. Laiko, laikinumo, mirtingumo suvokimas, ar tiesiog akimirkoje atsiskleidęs gan abstraktus pirmasis ir vaikiškas metafizikos išgyvenimas. Kitas vaizdas iš vaikystės atminties. Įbėgu į namų didįjį kambarį ir sustoju ant slenksčio apimta nuostabos. Pro langus, kuriuose saulė reta viešne, nes jie atsiveria į pilkšvą gretimo pastato sieną, sklinda auksinė pavasario šviesa. Šviesa kaip iš pasakos, šviesa kaip stebuklas, nors kambaryje, žinoma, niekas nepasikeitė. Tie patys baldai, daiktai, kiek dulkių, bet to į šviesą jį irgi švitėjo iš kažkur kitur. Šį atsiminimą man visada įkūnija paveikslas, kurį išvydusi pradedu šypsotis. Tai Ferdinando Ruščico, bene 70 metų ankstesnė nei mano patirtis ir atsiminimas pastelė Auksinis kambarys, sukurta 1913 metais.
Ji vaizduoja, žinoma, kitą kambarį, nei mano vaikystės namuose, bet joje tas pats Vilnius, ta pati šviesa, kuri nesikeičia, bet kuri galbūt dabar sušvyti daug rečiau, nes pasikeitė daugas. Parketai ir langų rėmai, kurie nebeatsidaro į išorę ir nebeturi barškančių fortkių, ir užuolaidų audiniai, ir daiktai, ir žmonės, ir jų papročiai, ir jų kalbos, ir pats kalbėjimo būdas, ir intonacijos. Ir laikas, kurio vis pristingame tam, kad sustotume kasdienybėje ir tiesiog netekę žado ir neištraukdami telefono nufotografuoti, kartais žiūrėtume į sklindančią šviesą. Mano sovietinės vaikystės laikais visada jaučiau, kad vaizdų kalba yra patikimesnė nei žodžių. Žodžiai, kurie liejosi iš televizijos, juodomis antraštėmis skelbė iš laikraščių, smulkiomis raidžių vinimis kalia į galvas jokių abejonių ar klausimų neprileidžiančias tiesas mokykliniuose vadovėliuose, ir raudonais lozungais plyšavo nuo namų stogų, daugumo žmonių žinojom ar bent nutokėme, kad tie žodžiai melas, į kurį nereikia kreipti dėmesio. Vėlyvojo sovietmečio marazmatinėje Brežnevo ir Černenkos senatvinį letargą primenančioje epochoje daugelis jais pernelyg ir netikėjom. Kaip netikėjom ir sovietinių menų, pagal vieną balvankę nutašytais ir nupaišytais kareiviais, darbininkais ir kolūkiečiais, suvirintojais ir melžėjomis ir mokytojomis, kurių visi buvo vienodi. Kresni, durtoki, storomis blauzdomis, plačiais delnais ir plačiais veidais, kuriuose privalomai buvo sustingusi vienoda arba kretiniško optimizmo, arba daug dažniau neva ryšto išraiška, būtinai suraukta kakta ir tušęs akių žvilgsnis. Žvilgsnis, kuriame stigo to, kas žmogų paverčia žmogumi. Skausmo, kančios, abejonės, nuovargio, ironijos, klausimo, kartais galbūt pašaipos, juoko, ar galų gale emocijos, intelekto, individualumo. To, ką vakarų kultūroje sugebėdavo pavaizduoti jau senovės romėnai, net savo imperatorių biustus kaldinę su visomis jų raukšlėmis, karpomis, kliaudomis, grimasomis ir individualybe. Kai šių dalykų nėra, tai lieka į tolį įsmeigtas ryštingo fanatiko tušės žvilgsnis. Atvaizdas be žmogiškumo iki funkcijos komunizmo ar kitos ideologijos statytojo darbinio gyvulio sudaiktintas žmogaus pavidalas. Įamžintus bronzoje ir akmenyje šiandien tuos veidus ir tuos žvilgsnius galite pasižiūrėti Grūto parke. Mačiau jos tuos žvilgsnius bei išraiškas ir gyvai. Bene ryškiausiai akmeniniuose omonininkų veiduose prieš 30 metų ir prieš kelerius metus rankydamasi Baltarusijoje nesvyžiui. Ten kaip stykis vyko visuotinis milicijos pajėgų sąskrindis. Bet anuomet mano vaikystėje gyvenimas buvo pilnas ir kitokių vaizdų, kurių kiekvienas bylojo daugiau už tūkstančių žodžių. Įrančios senamiesčio architektūros, kuri nežadėjo jokios šviesios ateities, bet buvo paslaptingas daugia konfesinio Vilniaus palimpsestas, gražus ir su visokiom keistenybėm. Su nuolat uždažomom religiniam freskom, nuo kurių per porą metų nusilupdavo net kibiausi dažai. Apie tai šiek tiek rašiau juoduose Franko perluose, bet pamenu šitą iš vaikystės, kai beregiant nusilupdavo dažai nuo Bonifratrų Dievo motinos ir nuo Bernardinų bažnyčios nukryžiuotojo. Abraomas, aukojantis Izaoką katedros frontone, man bylojo daugiau apie tai, iš kur aš kilusi, nei puslapiai klasių kovos istorijos vadovėliuose. Katedros fasade esantis Mozės su ragučiais, išdygusiais ne visai tiksliai beverčiant Bibliją, turėjo savo žmogišką išraišką. Kaip ir Pietro Pereti Madono šypsena Kazimiero koplyčioj, kaip ir ironiški angelų žvilgsniai, puikybės kupinas Danieliaus Šulco vyskupas Pacas ar muziejuje besijuokintis Kanuto Rusecko italas, kuris regis juokiasi iš tai klausantį sovietinio anekdoto. Ir Vincentos Lenzinskio senutė, verinti adatą, rimta ir negailestinga tarsi Moira pati sausiuvanti įkapės. Šventųjų Petro ir Povilo bažnyčioje galėdavau klaidžioti valandų valandas. Nuo Vilniaus namų dekoro žvelgia maskaronai ir veidai. Ne visada aukšto meninio lygio, bet maslus, pašaipus, visokie.
Tačiau tai buvo gyvi žmonių ir pabaisų veidai, o ne vienodos sovietinių skulptūrų fizionomijos. Senoji architektūra, kad ir aptriušusi, apsilaupusi, sutrukinėjusi, buvo graži. Sovietinė brutali, pilka ir betoninė, su pompastiškomis freskomis ar vitražais, bjauri ir nejauki, nepritaikyta žmogui. Tik po daugelio metų, perskaičiusi vieną eilėraštį, kuris įvardino neįvardinamą, aš supratau, kad atmetimo reakcija, kurią nuo vaikystės jutau sovietiniai sistemai, buvo iš esmės ir pirmiausia estetinė. Taja giliaja skonio prasme, kuriame driekėsi sielos pluoštai ir sąžinės kremzlės, ir kurie atpažįstų garsiajame Zbignevo Herberto eilėraštyje skonio gale. Kaip mokėjau, taip išverčiau perskaitysiu. Todėl estetika gali praversti. Nevertėtų nepaisyti šio grožio mokslo. Prieš skelbiant kovinę parengti, dera budriai ištirti architektūros pavidalus ir ritmus būgnų beigi švilpinių, oficialiasias spalvas niekinga laidojimo ritualą. Mūsų akis ir ausis atsisakė paklusti, orę tremti pasirinko mūsų juslių valdovai. Visam tam neprireikė tvirto charakterio. Tai turėjom truputį būtiniausios drąsos, bet iš esmės tai buvo skonio dalykas. Taip skonio, liepiančio eiti ir išsviepti iškošiant pašaipą, nors dėl to ir nukristų vertingasis kūno kapitelis galva. Todėl aš akimis pradėjau ieškoti ženklų ir požymių ir pėdsakų vaizduose, kad gal kas nors jaučia panašiai kaip aš. Panieka ir pašaipa tam menui, kurio prastuvo suvokimas buvo intuityvus, kylantis iš nepakantumo falšui, kuri jaučia ir atpažįsta plika nesugadinta akimi net vaikai. Pradėjau ieškoti gyvasties paveikslų ir skulptūrų veiduose. Gyvesnių veidų galima buvo pamatyti parodų rūmų salėse. Ten tylusis lietuvių dailės nonkonformizmas liudijo, kad tuo metu, kol Lietuvos rašytojai savo sąjungoje vienas kitam rengė literatūrinius teismus, smergdami už menkiausią dekadentiškų vakarų įtakos dvelksmą ar buržuazinės tendencijas, dailininkai godžiai gaudė dekadansą iš užgeležinės uždangos, kad tapatinosi su tąja laisvojo pasaulio tradicija kartu ieškodami savo kelio. Kazimiero Žoromskio darbai, Stasio Eidrigevičiaus vaikiškų knygų iliustracijos, Birutės Žilytės beprotiškų spalvų maištas freskose, ypač Nykštukė. Ir svarbiausia, maištingoji grupė 24 su savo ironija, kuri man paaugliai buvo kaip gaivus oro gurkšnis. Visa tai bylojo apie laisvės ilgesį ir būsenas, kurių žodžiais negalėjome išreikšti. Tuo metu, priminsiu, kalbu apie vėlyvuosius 80-uosius metus. Lietuvių literatūra iki Vanauskaitės ir Gavelio neradau nieko panašaus. Lietuviškos prozos puslapiuose nebuvo su kuo tapatintis. Laimė buvo vakarų literatūros vertimų trupiniai. Didieji prancūzų ir rusų romanistai, Camus, Maras, Hemingvėjus ir klasika, Šekspyras pirmiausia. Tam, kuris galėjo atpažinti save ironiškajam Žake, siurbenčiam melancholiją iš stancos, tarsi žebenkštis kiaušinius, ir žavėtis Kordelija, nepakentusią šūdmalystės, ir justi šiurpą, perskaičius Izako Bašėvi Zingerio plunksnų karūną. Tokį šiurpą, kuris apima susidūrus su kažkuo tikrai didžiu. Tuo metu lietuviška žodžių kalba mokė mylėti beržą, žemę, duoną, akmenį, tėviškę, kaimą ir kaimiečius, bet negalėjo atsakyti mano klausimus. Ten nebuvo to maišto prieš sistemą, kurį mačiau dailėje. Tenkintasi aptakiais ezopinės kalbos pasiteisinimais, bet man jį kažkaip atrodė vis per sekli. Drasesnieji, vakarietiškesnieji, tokie kaip Icchokas Meras ar Saulius Tomas Kondrotas, buvo sistemos tiesiog išstumti iš šalies ir jų knygas skolindavo mes vos ne taip, kaip iš poskverno. Bet sistemos buvo paliktas instrumentas, įrankis, lietuvių kalba. Tačiau turinį pasirodė, kad galima buvo kurti tik pagal griežtai kontroliuojamas instrukcijas. O ir pati sistema, leidyba, pačia savo sąranga turėjo eilę sunkiai įveikiamų cenzūros filtrų, redaktorius, redkolegijas, komisijas, privalomus leidimus publikuoti. Nes nenuostabu, kad vengta užgriebti ribines egzistencijas tuo metu
sistemos triuškinamų žmonių būsenas, ta gniuždančia sielos inžinierija, visuotinio skundimo ir šnipinėjimo sukeliama nevilties jausma. O kartu ir bandymus išsaugot nors kokį etinį stuburą ar elementarų žmogiškai padarumą. Dailininkui nutapyti paveikslą ir parodyti jį dirbtuvėje ar nelegalioje pogrindinėje parodoje buvo lengviau. Literatūroje kalbėti tiesą buvo sunku ar net neįmanoma. Šitai sakydama iš dabarties perspektyvos, kartu labai aiškiai suprantu, jog priklausydama jaunesniai lūžio kartai, negaliu priekaištauti pirmtakams už tai, kad jie nesukūrė visavertės disidentinės prozos ar išpilėtotos pogrindinės leidybos, kokia buvo kaimininiuose kraštuose ar lietuvių išeivijoje. Labai aiškiai suprantu, jog iš kitų žmonių negalima reikalauti, kad jie būtų didvyriais. Tokį reikalavimą žmogus gali kelti vien tik pats sau. Bet taip pat manau būtina ir pripažinti, kad iškart po nepriklausomybės atėjusios kartos daugeliu žmonių šiandien būtų daug mažiau vilties ir pasididžiavimo, jeigu nebūtų buvę Ričardo Gavelio pasakiusio tiesą apie tuos laikus, kuriuos dar puikiai prisimenu. Gavelis Vilniaus pokeryje pateikęs vieną negailestingiausių sovietinės sistemos ekspozė, tiesiog chirurginę homo sovietikus vivisekciją, išsprogdinęs tuometiniais socializmo ir ideologiniais reikalavimais užbetonuotą pilkšvoką literatūrinį peizažą, vis dėlto buvo veikiau išimtis iš taisyklės. Nenuostabu, jog tebeveikiančių senosios konjunktūros kritikų jis tebėra nemėgstamas. Dar neseniai yra tekę skaityti nuomonių, jog jo kūryba neturės didesnės išliekamosios vertės, yra pervertinta. Kritikų, kad yra Pučio ar Zalatoriaus atsiliepimai apie pokerį šiam pasirodžius, šiandien skaitat keliačias tiesiog ironišką šypseną. Apie amžininkų prieskas reakcijas neslėpta panieka šio išskirtinio autoriaus intelektui erudicijai nekartą kalbėta. Doktorantai netgi aktyviai atkalbinėti imtis jo kūrybos tyrimų ir tik pastaraisiais metais kartu su užsienio kalbų vertimų puikiomis recenzijomis jam nenoriai atrandama vieta oficialiajam kanone. Lygiai taip pat skeptiškai niekinta Vilniaus dailės akademijos absolventė Jurga Ivanauskaitė. Į literatūrą įnešusi nebejotina laisvės ir vizualumo gūsi bei suteikusi balsą manai X kartai. Tapę kultinėmis figūromis skaitytojų tarpe, literatūrinio establishmento tarpe, jie tapo svetimkuniais, į kuriuos buvo patogu projektuoti dėl laikmečio įtampų, baimės dėl vykstančių virsmų ar nevisavertiškumo kompleksų kylančias chimeras ir bausti juos už nepaklusimą nerašytoms taisyklėms, kokia privalo būti lietuvių literatūra. Dailės kalboje, netiesioginėje, nežodinėje. Galima sakyti, šis laisvėjimo procesas vyko lengviau, nors vaizdų kalbai irgi reikėjo narsos. Mintimis, grįždama į aną laiką, prisimenu ekspoziciją parodų rūmose ir galima sakyti, šiek tiek Gavelio ekvivalentą tapyboje. Oficialiųjų valdžių beje lygiai taip pat nemėgsta. Galbūt klistu, bet man Arvido Šaltenio tapyba galėtų būti Vilniaus pokerio vaizdinis tekstas iš ano laikotarpio. Ir atmintyje iškyla jo 1987 metų darbas Diena mieste. Plikai skustas vyras su sovietinė karinė uniforma, nežinia, ar dembelis, ar paleistas atostogų, žaliojo tilto skulptūrų fone. Vienoje pusėje Švento Rapolo bažnyčia, kitoje Lietuvos viešbutis, kurio 21 aukšto bare, kaip žinojo vilniečiai, knibždėjo intermergaitės, sovietinės valiutinės prostitutės. Sovietinio ryšto pilni dabar jau nukeltųjų skulptūrų veidai, menkai nutapyti, išskydę, telikusi tamsi dėme ir tuščia kresna blauzė bravūrišką pozą be turinio. Tikra vėlyvojo sovietmečio alegorija. Dešinėje Vilniaus bažnytinė praeitis, kairėje valiutinė internacionalinė ateitis. Pirmane plane esantis veidas, kaip suprantu, galimai autoportretinis. Tačiau jis yra viso paveikslo alfa ir omega, nes jis gyvo, kenčiančio, abejojančio, negailestingos autoironijos ir egzistencinio absurdo suvokimo nestokojančio, sužeisto, pažeidžiamo ir kartu nemirtingą sielą turinčio žmogaus veidas. Tai Remarko romanų kario veidas. Prieš dvejus metus Kortaut
instituto parodoje tą pačią veido išraišką atpažinau kito Vilniaus dailės akademijos absolvento Chaimo Sutino portretuose. Ypač viename, užguito berniuko pyragėlių kepėjų iš Klany, kuriame matyti ta pati keista, trikdanti rezignacijos ir kartu nepalaužiamumo išraiška, išsprūdusi iš po negailestingų, skausmingų potepių, bet priverčianti įtikėti žmogaus sielos egzistavimu. Kas tai? Vilniaus tapybos gelminis DNR, jungiantis Chaimą Sutiną ir neklusniuosius lietuvių ekspresionistus, o gal tai kažkas panašaus į tą Vilniaus šviesą, apie kurią jau kalbėjau. Nepagaunamas, metafizinis dalykas, akimirka, įspūdis, kurį Ruščicas pavaizdavo, kurį mačiau vaikystėje ir atpažinau būdamas suaugęs žmogus. Meno humanizmas, jungiantis Sutino nutapytą amžiaus pradžios Klany pyragaičių kepėją ir Šaltenio kareivį. Galbūt jums šios mano impresijos pasirodys pernelyg asmeniškos, nepakankamai moksliškos, stokojančios kritiškumo. Tačiau kuo ilgiau gyvenu, kuo daugiau skaitau knygų ir kuo įdomiau žiūriu į meną, tuo dažniau prisimenu Josifo Brodskio Nobelio premijos paskaitos žodžius. Jis rašė, jei menas ko nors ir moko, o pirmiausia patį menininką, tai būtent žmogiškosios būties asmeniškumo. Būdamas seniausia ir betarpiškiausia asmeninės veiklos forma, jis valingai ar nevalingai skatina žmoguje būtent jo žmogiškojo individualumo, unikalumo, atskirumo suvokimą, paversdamas jį iš visuomeninio gyvūno į asmenybę. Daug ko galima dalintis. Duona, guoliu, įsitikinimais, mylimaja, tačiau ne, tarkime, Rainerio Marijos Rilkės eilėraščių. Meno kūrinys, ypač literatūra ir ypatingai eilėraštis, prabyla į žmogų tet a tet, užmegzdamas su juo tiesioginį be jokių tarpininkų ryšį. Būtent už tai neįtin meną, literatūrą ir ypač eilėraštį mėgsta kovotojai už visuotinę gerovę, masių valdytojai, istorinės būtinybės kelbėjai. Nes ten, kur prisilietė menas, kur perskaitytas eilėraštis, vietoje laukiamos santarvės ir vienmintiškumo, juos netikėtai pasitinka beingumas ir daugiabalsiškumas, vietoje ryšto veikti neįdėmumas ir pasidigėjimas. Kitaip tariant, tarp nuliukų, kuriais kovotojai už visuotinę gerovę ir masių valdytojai taip norėtų operuoti, menas rašo tašką, tašką ir kablelius su minusu. Taip kiekvieną nuliuką paversdamas, kad ir ne visuomet patrauklių, tačiau neabejotinai žmogiškų snukučių. Citatos pabaiga. Šaltenio paveikslo veidas man yra tokio meno ir mąstymo kableliais iš sovietinės ir socializmo ikonografijos plačiaveidžių nulių masės išplėšto žmogiškojo veido asmenybės pavyzdys. Įtrukis, pasiskolinsiu Nerijos Putinaitės terminą, skambančiame molyje, per kurį prabyla jei ne metafizinė tyla, tai bent jau tam tikra ano laikmečio tiesa. Ričardas Gavelis už norą nebūti saugių intelektualinės grėsmės nekeliančių nuliukų savo meto literatūros pasaulyje sumokėjo skaudžią kainą. Atstumimo, panikos, neįvertinimo, galiausiai kuriam laikui, kaip tai vardino Leonidas Donskis, valingos užmaršties, valingos tylos. Ne tik naujos literatūrinės kalbos, bet ir naujo bei autentiško literatūrinio turinio vardan, jis stojo prieš literatūros kanoną, kritikų lūkesčius, konjunktūrą. Donskio žodžiais ir jie taikyti Gaveliui tariant, intelektualas gali būti iš principo kita manystė, tai yra neoficialia ir neįteisinta pozicija ginantis žmogus, atsisakantis kalbėti galę turinčiųjų kalbą ir pasiryžęs kalbėti tik apie savo paties protų ir gyvenimų patirtus bei patikrintus dalykus. Tai yra pasirinkimas žmogaus nesutinkančio, kad kontroliuojančios struktūros per jį įteisintų savo politinį ir moralinį žodyną. Veikiau jis jį stabdo ir kritiškai revizuoja. Prisipažinsiu, šį kūrybos prielaidą man labai artima. Manau, kad menininko išeities pozicija visuomet yra vienišas maištas kontra mundum. Jis nebūtinai turi būti koks nors labai garsus, reikštis žanro taisyklių laužimų, tyčinių epatelę buržuazijos šiurpinimų ar opoziciją egzistuojančiam kanonui. Ne, nebūtinai. Tačiau jis visuomet turi remtis kalbėjimu tik apie savo protų ir gyvenimų
patirtus bei patikrintus asmeniškai jaudinančius dalykus, atsisakant pataikauti bet kokiems išorės lūkesčiams. Vienintelis kibirkštį žiebantis lūkestis turbūt te gali būti vidinis, asmeniškas, slaptas ir paaugliškai begėdiškai naivus individualus gėrio, grožio ir tiesos paieškos lūkestis, kartu suvokiant savo neišvengiamą ribotumą. Laisvas tą daryti kainą, manau, visiems akivaizdi. Vienose srityse daugiau, kitose mažiau, tačiau, manau, ji visuomet egzistuoja. Mūsų Lietuvos dailės pasaulyje, sakyčiau, paradoksaliai pasisekė. Būtent menotyrinis ir meninis totalitarinės valstybės aparačikų neišprusimas, negebėjimas iki galo skaityti ikonografijos, alegorijos ir vaizdų kalbos, galimybę menininkui kurti pačiam savo, regis nulėmė, kad ji nebuvo taip kontroliuojama ir taip indoktrinuota, taip suvaržyta cenzūros ir kas dar blogiau įdiegtos savicenzūros, kaip nutiko literatūros sryčiai. Pastarosios reglamentai vis dar dažnai inertiškai važiuojant sovietinių mechanizmų ir klišių, tematinių tabų, žvilgsnio vos neperklasių kovos prizmę, alergijos bet kokiom vakarietiškom įtakom, dar anais laikais įtvirtintų galios ryšių. Šia matyti ir kyla įtampos, desperatiškos pastangos drastiškais veiksmais įteikti savo autoritetą, reikalinga palaikyti uždaro lauko gyvašį, bijomasi atėjūnų ir atskalūnų, vengiama patikrinimo objektyviais išorės veiksniais, vertinimų pluralizmų, kaip kad įprasta laisvajame pasaulyje. Bėda tik, kad žmonių pagarbos ir autoriteto neįmanoma rėksmingai išsireikalauti. Pagarba ir autoritetas arba yra, arba jų nėra. Be to, mano įsitikinimų pagarba yra dvipusis judėjimas. Neįmanoma jos reikalauti savo pagal nutilėjimą, bent minimaliai negerbent kitų, net jei jie ir yra oponentai. Todėl paprastai, kuo garsiau teigiamas savo paties reikšmingumas ir nepamainomumas, kuo isteriškiau reikalaujama pagarbos ar klusnumo autoritetui bei jo sprendimam, kuo labiau įsivaizduojama, kad turi neklystančią ir galutinę galią formuoti nuomonio masių, įsivaizduojimu kaip nieko neišmanančių nuliukų planktonas, tuo didesnė juoko ir atmetimo reakcija kyla laisvojo miesto agoroje. Nes, Brodskio žodžiais tariant, autentiškame santykėje su meno kūriniu toji nuliukų masė neišvengiamai praranda savo homogeniškumą, įgydama, kad ir ne visuomet patinkančius, ne visuomet malonius, bet individualius ir kontroliai nepasiduodančius nukučius. Sutinku, tai ne visuomet malonu. Sutinku, norėtųsi, kad vyrautų harmoningas dvipusis pagarbos judėjimas. Tačiau, kai jo nėra, spontaniškas juokas nepagal užsakymą ar manipulaciją, nedavus sargybiniui ar ceremonmeisteriui ženklą, liūdė vieną guodžiantį ir gerą dalyką – laisvę. Kad kūrybinė laisvė atneša puikų derlių, šiandieninė Lietuvos dailės situacija šitai tik paliudija. Paradoksalu, kad dailės meninė kūryba nuo renesanso laikų turėjusi legitimuotis, atsikratyti gildijų ir amato konotacijų, privalėjusi išsikovoti savo kaip pilnaverčio meno vietą tarp klasikinių laisvųjų menų, šiandienos pasaulyje turi kur kas didesnį svorį, įrankius ir kompetenciją kalbėti apie nūdienos įtampas, nei tarkim literatūrą, kuri visam pasaulyje tampa vis labiau reguliuojama leidybos pasaulio dėsnių, literatūrinių prizų konjunktūros ir net geopolitikos. Lietuvių vizualiųjų menų kūrėjai nuo pat nepriklausomybės paskelbimo, tarsi nieko pernelyg nesitikėdami, o tiesiog eidami, kaip kas išmano, savo laisvos kūrybos keliais ir klystkeliais, tačiau eidami pernelyg netrukdomi kokiu nors institucinių aprobacijų ar rekomendacijų barjerų, šiandien yra palikę apčiuopiamą pėdsaką pasaulio dailėje ir yra tapę pasaulinio meninio diskurso dalimi. Ta liūdija ne vien šiemetinis Venecijos aukso liūtas, kuriuo tai pelnytai visi didžiuojamas, bet ir kiti paminėjimai Venecijos bienalėje, menininkų iš Lietuvos žinomumas. Jų skaičius, lyginant su nedidelė mūsų šalies populiacija, yra tikrai stulbinantis. Tai liūdė didelį kūrybinį tankį, kūrybinį potencialą, bet man atrodo, kad svarbiau nei visi šitie pripažinimai ir prestižas yra tai, kad būdami lokalūs ir saviti, lietuvių menininkai vis dėlto nėra provincialus. Jie masto globaliai ir apie dalykus, kurie svarbus šiuo metu daugeliu žmonių pasaulyje.
tai liūdimas, jog jų kūriniai tampa atpažįstamų ir aktualių patirčių egzistencinių susitikimų vieta. Ar tai būtų Saulė ir jūra, Marina, ar Urbonų pelkė, ar Kempino tūba, ar Narkevičiaus video darbai. Tai liūdija, kad mes meno pasaulį ne vien kalbame, kažką bandome pasakyti, bet kalbame su pasauliu. Kartkartėms tyliai savo pajokauju, jog pavydžiu vizualiųjų menų kūrėjams, kad jiems nereikia vertėjų ir redaktorių. Sunku būtų įsivaizduoti tapybos redaktorių, prieš rėminant darbą į parodą, atėjusi su teptuku nutapyti keletą figos lapelių, paslėpti dailininko pavaizduotas kraujuojančias žaizdas, ar pavyzdžiui, šaltenio paveikslę paryškinti sovietinių statulų veidus, nes kitaip žiūrovas jau gali nesuprasti. Mano cituotieji Brodskio žodžiai apie žmogiškosios būties asmeniškumą, pagarbą kūrybos autonomijai, šiandienos literatūriniai kalbai ar galų gale norui autoriui prisimti, ne visada lengva, dažnai rizikinga atsakomybė už kūrybinius sprendimus, ne visuomet galioja. Nuo sovietinių laikų minčių ir formos redakcinis apynasris yra bandomas mauti itin tvirtai. Tas galioja net ir valdžios pripažintiems bei mėgtiems, galios pozicijoje buvusiems sovietiniams rašytojams, pavyzdžiui, tokiems kaip Juozas Baltušius, jo pavyzdžiui, memuarai mirga nusiskundimais apie pustoniams ir niuansams nejautrius redaktorius. Vis dažniau šiandien pasigirsta balsų, reikalaujančio agresyvesnio ne tik kalbos, bet ir paties literatūros turinio redagavimo. Nors jei turinys kalba ar struktūra prasti, tai logika tarsi reikalautų literatūros kūrinio tiesiog neleisti. Atėjusi iš kitos dailės ir vaizdų kalbos srities, kuriai nuo amžių yra įgimtas pasitikėjimas žiūrovo, net ir beraščio vargetos, protinėmis galiomis, visą užduodu klausimą, kodėl kūrybinė minčių raiška žodžiais dažnai turi būti persijojama per kelių kitų asmenų aprobacijos sietą ir ką daryti tokiais atvejais, kai aprobuojančio kompetencija būna švelniai tariant, paliekanti daug erdvės tobulėjimui. Prieš 12 metų vienos leidyklos grožinės literatūros redaktorė, perskaičiusi mano pirmo romano rankraštį, globėjiškai pažadėjo. Nebloga istorija, skaitosi, kabina. Tekstą jums žinoma, sutvarkysim, išvalysim, kad būtų paskaitomas. Iš kiekvieno sakinio padarysime po 6, pašalinsime visas svetimybės, archaizmus, visas kalbinės šiukšlės. Padėkojau, apsisukau ir išėjau iš tos leidyklos, kurios vadovai, kiek teko girdėti, šiandien graužė iš apmaudo nagus. Jeigu būčiau buvusi silpnesnė, mažiau pratusi prie kūrybinės laisvės, kurią atsinešiau už dailės pasaulio, pripratinusio prie visiškos meninko autonomijos, atsakomybės savo pačiam savo suvokimo, ar galų gale ir mokslų daktaro laipsnio teikiamą žinių kompetenciją padėjo, tai jeigu būčiau tada pasirodžiusi silpnesnė, paklususi autoritetui, būčiau netekusi savo, taip vėliau tarptautinių kritikų išskirto literatūrinio stiliaus. Laimė buvo kitas leidėjas, Tomo Venclovo ir Algirdo Greimo mokinys, kuris sužavėtas pasakė, bet tas pačios sakinių ritmas su ta leidikla tebedirbu ir šiandien. Paguodos ir tvirtybės man visuomet teikia Susan Sontag žodžiai. Būdas, kuriuo galima nustatyti, kiek gaji ir gyva yra kokia nors meno forma, yra pagal tai, kiek erdvės, kiek platumos jį suteikia daryti klaidom, tuo pat metu išlikdama puiki. Gerose filmuose visuomet yra tiesmukumas, kuris mus išvaduoja nuo niežulio pernelyg interpretuoti. Citatos pabaiga. Savo garsiojoje esė prieš interpretaciją jį nekartą pabrėžia mūsų laikų pragaištį. Pastangas pernelyg viską racionalizuoti, interpretacijos būdu dekonstruoti meno kūrinius, išrinkti juos dalimis. Vienoje esė vietų jį mini labiau vertinantis senosios klasikinės interpretacijos būdus – pagarbų sluoksnio arba papildomo interpretacinio šydo uždėjimą. Sutinku su ja, kad savo santykio su kūriniu neįmanoma pernelyg racionalizuoti, o paties kūrinio neverta pernelyg dekonstruoti. Visuomet klausama apie kūrybos virtuvę procesą atsakydavau.
Tai tarsi širdyt prisukama žaisla. Viena, gali paaiškėti, kad visą paslaptį sudaro kelios primityvos spiruoklės ir dantračiai, o sudėti atgal taip, kad veiktų ir tebedžiugintų, gali nebepavykti. Po daugelio metų pasakyčiau šiek tiek kitaip. Gal net palyginčiau tai su paukščiu. Tai tarsi pagauti paukštį, nusukti jam galvą, kad nespurdėtų, išskrosti ir pasižiūrėti, kokie kaulai ir raumenis padeda plasnoti sparnais. Galima daug suprasti apie anatomiją. Tik paukštis po to nebeskris. Nes visi geri kūriniai turi paslaptį ir ta paslaptis dažnai neaiški net pačiam kūrėjui, nekalbant jau apie interpretuotoją ir kritiką. Tačiau toji paslaptis turbūt yra susijusi su tuo, kad netobulumai ir iracionalumai yra tie dalykai, kurie suteikia kūriniui gyvasti ir gyvenimo tiesą. Nes mūsų egzistencija yra netobula, iracionali ir klystanti. O tobuli, tvarkingai pagal taisyklės ir visas reikiamas proporcijas, be jokių priekaištų, būna atlikti tik akademistiniai meno kūriniai. Pasaulyje yra ir tokio meno gerbėjų. Jie uoliai vertindami skuba išvardinti viską, kas tik kurie netaisyklinga. Tik man artimesnis netobulas ir nepagal taisyklės nutapytas Rembrandto autoportretas, kurio pusę veido ir akis skendi tamsoje. Jis man byloja daugiau nei akademistų pagal taisyklės nucatskinti stipriai apšviesti portretai pakoreguotomis klasikinėmis proporcijomis ar socrealizmo ryštas veide. Nes tą netobulą ir racionalo Rembrandto kūrinį žvelgiant įsijungia mano juslės. Jos tengiasi įminti paslaptį. Asmens nepakartojamo, kuris tebėra ir bus gyvas meno kūrinyje. Būtent apie juslės mano jau minėtame esė kalba ir Sontag, minėdama, jog racionalioji interpretacija priima juslinį meno kūrinio potyrį tarsi savaime suprantamą dalyką ir tokiu būdu juda atsispirdama nuo jo. Mūsų kultūra yra pagrįsta pertekliumi, perprodukcija. Rezultatas yra mūsų juslinių patirčių aštrumo praradimas. Mūsų šiuolaikinio gyvenimo sąlygos, jo materialinė pilnatvė, minios sangrūda atbukina mūsų pojūčius. Kas mums dabar svarbiausia, tai atgauti savo pojūčius. Mes turime išmokti labiau matyti, labiau girdėti, labiau jausti. Susan Sontag šios žodžius parašė 1964 metais. Sutinku ir pridurčiau, to būkinančio triukšmo ir vizualinių šiukšlių padaugėjo. Mes skendime triukšme, ryškiose vaizdo šiukšlėse. Su telefonu, foto bei video kamerų ir socialinių tinklų atsiradimu mes save patys skandiname vaizdų lavinoje ir šiuo metu esame sukėlę tikrą vizualumo ekologinę krizę, perprodukciją, kuri atbukina ir kur tarp šiukšlių paskęsta tikri ir geri dalykai. Dar daugiau, daugelis esame virtę tiesiog savo vaizdinius ir virtualius avatarus aptarnaujančiomis sistemomis. Nufotografuoti maistą, įkelti į socialinius tinklus ir surinkti kuo daugiau reakcijų dabar yra svarbiau nei iš tiesų jį suvalgyti ir patirti skonį. Kelios minutės po sužadėtuvių žiedo įteikimo, užuot bučiavęsi ar pagaliau nuplėšę viens nuo kito drabužius, žmonės dabar pozuoja Instagramui. Apsilankimas Aušvice kai kuriems atbukeliams tampa tik atžyma, tik fonu besišypsančiam selfie, o ne tragedijos patirčiai ir kontempliacijai. Tikrovė šiukšlėse paskendę kaupikai, uoliai, kuruojame socialinių tinklų paskyroje, eksponuoja tyrą ir pabūdusi gyvenimų būdą, labai estetišką. Atrodyti šiuo metu yra tapę daug svarbiau nei būti. Rodyti yra tapę svarbiau nei žiūrėti. Begalinė psichotiška dėmesio ištroškusi egzibicionizmo 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę misterija iš tikrųjų slepia didžiulį asmens savivertės krachą. Iš tiesų tai pagalbos šauksmas. Pagalbos šauksmas tų žmonių, kurie jaučiasi esą tokie nesvarbus, nereikšmingi ir nužmoginti. Tokie vieniši, kad yra pasirengę atsisakyti savo privatumo, savo autonomiškumo ir išmesti jį dėl skaitmeninio kontakto, sekėjų skaičiaus ar laikų iliuzijos.
Šis kontaktas dėl labai retai būna geronoriškas. Dažniau jis pikdžiugiškai vojeristinis ir tiek. Ir tikrai jame nėra ir negali būti to įdėmaus žiūrėjimo, pagarbos kitam, atsiverimo, apie kurį kalba mano cituotieji Brodskis ir Sontag. Yra dar vienas vaizdų pertekliaus savi ekspozicijos momentas, kuris yra grėsmingas ir lūžinis. Tai visiškas asmens intimumo ir privatumo netiekimas. Apie jį taikliai yra rašęs Leonidas Donskis savo esė Veidaknygės knygą, čia nesikartosiu. Pridėsiu tik tai, kad savanoriškas privatumo atsisakymas, nuolatinė savanoriška žmonių saviekspozicija yra noriai išnaudojami Brodskio minėtųjų masių valdytojų. Šią prasme, vizualumo ir vaizdų kalbos ar veikiau puskalbės perteklius mane verčia susimastyti apie kultūrinę revoliuciją, kultūrinį lūžį, kurio turbūt nematėme nuo Gutenbergo preso ir spausdinto žodžio atsiradimo laikų. Tik anas lūžis atnešė reformaciją, skaitimo, Biblijos teksto analizavimo ir švietimo pokyčius. Neatsitiktinai kontrreformacija į tai reagavo Tridento susirinkimu ir jame patvirtinta barokinė bažnytinio meno koncepcija, kuri iš esmės buvo ataka visomis įmanomomis priemonėmis – tapyba, skulptūra, architektūra, muzika – įtikinčiojo, net ir neraštingo, jūslės ir pasąmonę. Protestantiškam racionalumui ir rašto kultūrai atremti buvo pasitelkta būtent iracionalus emocinis poveikis meno, daugiausia vaizdų, kalba. Žodžių ir vaizdų kalbų sandūroje 16 amžiaus pabaigoje ir 17 amžiuje laimėjai, galima sakyti, nebuvo nei laimėtojų, nei pralaimėtojų, dėl to, kad pati kova vyko, kad ir skirtingomis formomis bei paradigmomis, bet dėl dvasinio turinio, dėl tikėjimo. Dabartinės linktis į vaizdų kalbą neženklina šito. Atrodo, ženklina tiesiog tam tikrą intelektualinį sąstingį. Tikėkime, kad jis laikinas. Pirmiausiai, todėl, kad tai redukuoja pačią mąstymo, vaizduotės konceptualizavimo praktiką, kuris siejasi su žodinės kalbos teksto skaitimu. Vaizdai, kurie mus atitraukia nuo tekstų ir jų analizavimo, anaip tol nėra paveikus meniniai vaizdai ar apie gilesnius dalykus bylojantis meno kūriniai, kurie skatintų mąstymą. Šie vaizdai tai mano jau minėtos ekshibicionistinės bevertės būtinės nuotraukos, emoji simboliukai, vis dažniau pasirodantis žinutėse ir kituose įrašuose pakeičiantis žodžius ir sakinius, kažkada skirtus būtent emociniams bei psichologiniams būsenoms apmastyti ir žodinti. Dabargi tai nebėra būtina. Naujasis pasaulio esperanto yra būtent emoji. Mąstymo redukcija į paveiksliukus, vaizduotės galio atrofija, galim būti paaiškinamas ir komikso žanro sustiprėjimas, populiarėjimas. Šį žanrą, daugiau priklausantį dailės sryčiai ir išsivyščiusi iš linijinių paveikslinių pasakojimų, tokių kaip egiptiečių freskos, reliefai ar garsusis bajo gobelenas, ar galų gale kryžiaus kelio stacijos katalikų kultūroje ir pradžioje skirta būtent berašiams, dabar pradedama priskirti prie literatūros ir, tarkime, traukti bendrus vertinimo sąrašus su grožinė literatūra, tai buvo su Bukerio nominacijom. Paradoksalu, nes komiksas iš esmės yra žanras lošys. Vaizdų kalbos naratyvas taip stokoja meninės įtaigos ir yra taip neįgalus byloti vien vaizdų kalbą, kad jį reikia papildyti tekstiniais žodinės kalbos prierašais. Tuo tarpu tekstiniai prierašai yra visuomet tokie silpnučiai literatūrinių atžvilgių, kad be paveikslėlių tiesiog nepatektų bet kokios prasmės. Tai, kad šis vargšas hibridas mūsų dienomis vis dažniau yra statomas greta literatūros kūrinių, yra man tarsi mūsų dienų intelektualinės atrofijos ženklas. Kitaip tariant, jei poezija, kuri Tomo Venclovo žodžiai tariant, yra kalba kvadratų ar netgi kubų, ir nepaprastai taupomis, koncentruotomis žodžių kalbos priemonėmis išlaisvindama skaitančiojo vaizduotę, yra pajėgi konceptualizuoti ir net atskleisti metafizinius dalykus, tai komiksas yra ir žodinės, ir vaizdų kalbos impotencijos liūdėjimas.
Tačiau nebejotinai gera pagalbinė priemonė dar tik besimokantiems skaityti, tokios tarsi raštingumo sauskelnės. Tik netaip optimistiškai nuteikia, kad šio hibrido vis labiau reikia suaugusiem, nesugebančiam susikaupti ir perskaityti nei atskirai vaizdo, nei atskirai rašto kalbos. Socialinės medijos ir socialiniai tinklai iš esmės tai ir tėra mūsų gyvenimų komiksai, kuriuose trivialų autoportretinį, dažniausiai būties atvaizdą palydi trumpa ir neišplėtota tekstinė banalybė. Karštakošiški skubus debatai, nematant pašnekovo ar oponento akių, mimikos, redukuojant jį į žmogaus įskaitmeninį avatarą su nuomonė, kuria ne dialogus ir supratimą, bet baltai triukšmą ir aktyvumo iliuziją, kuri tėra iliuzija skaitmeninėme burbule. Už visos šios varginančios ir laiką riejančios socialumo bei intimumo imitacijos darbuojasi gerai suriktuoti skaitmeniniai algoritmai, žmonių ekspozicijas, nuomonių, įpročių, vartojimo, šnipinėjantis ir išnaudojantis, vėl panaudojant Brodskio mintį, nuliukų telkimui į kuo didesnės masės burbulus ir jų manipuliavimui. Apie tai, apie privatumo netekimą kaip žiauriausią bausmę, kurią, kaip ką tik aptariau, mes vis dažniau mazochistiškai prisimame savo norų, man geriausiai kalba puikus kinų menininko ir disidento Ai Weiwei 2013 metų kūrinys Sacred, kurį teko matyti Londono karališkojo akademijoje prieš keletą metų. Tai 6 dioramų serija, muliažais visiškai tiksliai vaizduojančių jo įkalinimą Kinijoje 2011 metais, trukusi 81 dieną. Iki menkiausių detalių atkurta ne tik jo kamera, bet ir prižiūrėtojai, ir kasdieniai veiksmai, kurių esmė buvo ta, kad nors menininkas nebuvo fiziškai kankinamas, iš jo buvo absoliučiai atimtas bet koks žmogiškasis privatumas. Jei tik jo netardydavo, du prižiūrėtojai sadistiškai nesitraukė nuo jo ne per žingsnį, nei jam valgant, nei miegant, nei tuštinantis, nei prausintis. Jo šeimos nariai visą tą laiką nežinojo apie menininko buvimo vietą ir likimą. Nusikaltimas, už kurį jis buvo baudžiamas, vieša Kinijos valdžios kritika dėl žmogaus teisų pažeidimų ir cenzūros, o pagrindas menininkas suimti, sufabrikuoti kaltinimai dėl neva mokesčių vengimo. Kilus tarptautiniai reakcijai ir protestą, menininkas buvo paleistas, tačiau iš jo buvo atimtas pasas ir jis 5 metus negalėjo išvykti iš šalies. Istorija nutikusi prieš 10 metus ir dar gerokai prieš dabartinę Kinijos naujovę, socialinių kreditų sistemą, kuri iš esmės yra lygiai toks pat, kaip Ai Weiwei taikytas piliečių įkalinimas, atimant iš jų bet kokį privatumą. Sukrečiantis, be galo įtaikus ir susimastyti verčiantis už akių įvykiam užbėgęs šiuolaikinio meno kūrinys, pasakantis apie šalį ir sistemą daugiau negu visos reklamos, valstybinės propagandos ir oficioziniai skedalai apie kultūrinio šilko kelio iniciatyvą. Štai jums ne šilko kelias, o šilkinė piliečių smaugimo virvė. Vaizdai pasakantis daugiau už 1000 žodžių. Šį Ai Weiwei kūrinį, manau, būtų privalu pamatyti lietuvių teatralams, naiviai susigundžiusiems gastrolių Kinijoje meduoliais ir oficiozinę paradinę pusę ir mūsų politikam, svaikstantiems apie normalių santykių turėjimą su nenormaliai žmogaus teises pažeidinėjančia šalimi, kurios tikslas savintis ne vien savo, bet ir užsienio piliečių privatumą bei asmens duomenis. Nes mūsų laisvė šiuo metu yra nekas kita, kaip savo privatumo, individualumo ir autonomiškumo išsaugojimas. Mums reikia pauzės, sustojimo, tylos ir įdėmaus įsiklausimo į tai, kas vyksta. Kaip minėjau, meno kūrinys mums gali atskleisti daugiau ir greičiau nei tuzinai informacinių antraščių, tuoj pat nugrimstančių jų užmarštį, vos tik jos pasislenka žemyn portalo puslapyje. Mums reikia atsiverimo dailiai ir literatūrai, verčiau perskaitant mažesnį kiekį teksto, apžvelgiant mažesnį kiekį vaizdų, tačiau įdėmiai ir kritiškai juos įvertinant, o svarbiausiai apmastant. Ši nuolatinė įsigilinusi vaizdų ir žodžių kalbų skaitimo praktika, net ir atmetus jos estetinio lavinimo naudą, yra gera būtent kritinio vaizdų ir žodžių analizavimo treniruotė.
teikianti atsparumą manipulacijoms ir fake news melagienoms, kurios dabar vis dažniau yra ir vaizdinės, smogiančios būtent į jūslės. Visa jų konstrukcija beje yra pakrista komikso principu. Paviršutiniškas ryškus vaizdas, paviršutiniškas trumpas tekstas ir jų lydinys, kurio tikslas yra iššaukti spontanišką, nekritišką ir neanalizuojančią reakciją. Deja, atrodo, kad į civilizacinį mūšį, kuris mūsų neišvengiamai laukia, žengiam ne vien nesuprasdami, prieš ką kovojame, bet ir gan prastokai apsiginklavę. Ne tik mūsų švietimas yra mūsų atpratinęs nuo analitiško, įsigilinusio vaizdų ir žodžių tekstų perskaitimo. Bendra atmosfera ir apmaudžiausiai, kad kartais netgi intelektualai save laikančių asmenų tarpe, tų, kurių akademiniai kredencialai tarsi ir leistų būti autoritetais, yra gana apgailėtina. Lietuvos politikui ar intelektualui nieko nereiškia išdidžiai pasigirti, kad štai grožinės literatūros jis neskaitas. Nėra ko girtis. Humanizmo ir empatijos stokojanti mūsų politika ir įstatymai yra to liūdėjimas. Skambios ištarmės, ar veikiau galbūt kartelio minutę ištartos beviltiškos banalybės, tokios kaip atiduočiau visą Veneciją už bulvę, už Milano katedrą man vertesnė dėduko bagūžė, arba reiktų sudeginti universitetus, kurie po nepriklausomybės nieko nenuveikia, taip pat mūsų meno, literatūros pasaulį, meno ar teatro kūrinių smerkimai, įsivaizdavimą apie juos arba jų autorius susidarius be tiesioginės patirties, vos iš kelių video atplaišų YouTube, dėja liūdė ne kokias nors gilias išvalgas, o būtent nevaliojimą net pabandyti atsiverti meno kūrinio asmeniškumui, ėjimą prie jo su iš ankstinę nuostatą. Estetinio jautrumo laipsnis, kūrinių patirtis ar nuomonės apie juos gali ir turi skirtis. Tačiau vis dėlto kurtumo ir aklumo menui nederėtų pristatinėti kaip dorybės, gero tono ar jo labiau didžios išminties ženklo. Negebėjimas visoje šimtmečius nuo vakarų Romos imperijos laikų iki naujausio šiuolaikinio dabarties meno susluoksniavusioje Venecijoje prisiminti bent vieną meno kūrinį, kuris kažką svarbaus pasakytų apie žmogišką egzistenciją, ar galų galę dievo ar metafizikos apmąstymo galimybę, liūdija dėja ne kokia nors ypatinga lietuviškoje dirvoje išaugusio importinio augalo bulvės vertę. Na, nebent jeigu būtis yra suredukuota vien į fizinių poreikių tenkinimą, tuomet taip, tikrai, viskas, ko negali suvalgyti, nebetenka vertės. Ne, tokie žodžiai liūdija tik kurtumą ir aklumą menui. Dėl šito negalima smerkti, galima tik užjausti. Tačiau taip pat privalu pasakyti, jog estetinis nejautrumas ir lošumas neturėtų būti laikomas sektinų pavyzdžių. Sekime tais, kurie mums gali parodyti grožį. Nors jų nėra daug ir dėja mažėja. Leonido Donskio netektis paliko žiojančią tuštumą ne tik Lietuvos viešajame diskurse apie filosofiją, visuomenę, politiką, bet ir tas labai svarbu ir skaudu apie estetiką, apie dailę, muziką, literatūrą. Jo jautrumas ir erudicija, patiriant bei apmastant meno kūrinius, buvo išties neįlyniai. Negebėjimas skaityti vaizdų kalbos mūsų visuomenėje ypač ryškus, kai susiduriam su mūsų bendros patirties užrašymų vaizdu, būtent į paminklinimą. Viešosios erdvės mūšiai dėl meno kūrinių ir jų formų neturėtų stebinti. Susiduria du mąstymo ir jautrumo būdai. Dvi grupės, gebantieji skaityti konceptualizuotą vaizdų kalbą ir suprantantieji tik atnaujantą figuratyvinio socrealizmo atmainą. Dėl vizualinės kalbos beraštystės būdingos daliai visuomenės galime kaltinti dėja tik patys save ir savo apsileidimą. Jei vidurinėse mokyklose yra dėstoma literatūros istorija, tai dailės ugdymas yra nukreiptas beveik vien tik į paties mokinio kūrybinę raišką. Dailės istorija beveik nedėstoma. Nemokoma žiūrėti į dailės kūrinį, jį analizuoti, perskaityti jo kalbą, ikonografiją, dešifruoti jo kultūrinį kontekstą. Dėl paminklų sprendžia ir sprendimus įtvirtina politikai ir veikėjai, kurie neatskirtų romantizmo nuo stalinizmo, o apie 21 amžiaus paminklų ir memorialų tradiciją neturi jokio supratimo.
Tačiau jie kritikuoja profesionalių 21 amžiaus menininkų kūrinius, kurie nieko stebėtina naudoja šiuolaikinę meninę vizualinę kalbą. Čia mes atsidūrėme prieš įpaminklinimo dilemą. Ar užganėdinti tuos vizualinius beraščius, kuriems patinka Ukrainoje pagal rytietiško socrealizmo tradicijas, primenančias beje maskvietiškus Zurabo ceretėlį paminklus, pagamintas vytis ir kurie nesupranta, kad mūsų valstybinis herbas, beje, mano nuomonė, nebejotinai vienas gražiausių pasaulio istorinės heraldikos pavyzdžių, savo prigimtimi yra dvimatis grafinis ženklas. O dvimačio grafinio heraldinio ženklo, kaip liūdė Europos dailės istorija, konversijos, nedaugelio, bet jų būta, dažniausiai baigėsi estetiniu fiasko. Tačiau kaip rasti konsensusą? Į dalį visuomenę šiuolaikinę vaizdinę monumento, tarkim, laisvės kalbos, kalba yra neįkandama ir neperskaitoma. Kartais, kaip nutiko su socialistiniu blizgančiu Algirdo Brazausko ant kapinių paminklų, retrogradiška, ana epochai būdinga forma visiškai idealiai atitinka įženklinimo turinį. Tačiau ką daryti, jei apie savo epochą norime palikti liūdimą, kuris ir būtų priimtinas visai visuomeniai ir kartu nepataikautų mažiau estetiškai išprūsusiai jos daliai, nevirdamas tiesiog anachronizmų, liūdijančių, kad mentaliai dar tebe priklausome socrealizmo epochai ir kada įsiprimestos rytietiškos estetikos arealui. Visa tai klausimai, kuriuos kaip visuomenė turėsime savo atsakyti viešų debatų būdu. Pasistengime, kad šiuose debatuose ginčytųsi vaizdų kalbą mokantis skaityti žmonės, kad jie būtų vizualiai raštingi. Ne lozunginis, o asmeninis įsigilinantis tekstų, visų pirma, istorinių šaltinių skaitimas, mums padės atsakyti klausimus dėl istorijos ir atminties interpretacijų, dėl nepatogių ar tamsių laikotarpių. Todėl čia priešingai, nei mus nori įtikinti kai kurie politikai, negali būti jokių komisijų, kurios už mus išdiskutuos ir nuspręs savo štempelių patvirtindamos vienintelę teisingą ir neginčiamą iš viršaus nuleistą istorijos viziją. Istorija, kaip žmogaus kūrinys, kaip bendruomenės veiksmų tekstas, reikalauja nuolatinio, vis atsinaujinančio ir mūsų santykį su ją atnaujinančio įdėmaus ir kritinio individualaus ir asmeniško perskaitimo. Tam yra universiteto profesorių mokslinės konferencijos ir diskusijos, tam yra publicistų ginčiai, tam yra mūsų teisė patiems daryti asmeninės išvadas, atskiriant save brūkšniais, taškais ir kableliais iš bendros masės. Istorija negali tapti primityviu ir paviršutinišku paminklų ir lozungų pseudopatriotiniu komiksu, atimančiu iš mūsų asmeninio, privataus santykio ir mąstymo laisvę. Galų gale gyvąją atmintį, asmeninę dalykų patirtį. Todėl, kai koks nors iš sovietinio 5-aukščių miestelio atvykęs pilietis šiandien pradeda aiškinti, neva tarybinę dešimtmečiais nuo pasaulio tendencijų atsilikusi, kai kuri lietuviška architektūra buvusi labai gera, nes pilkam betoniniam pastate Vilniaus senamiesčio viduryje paliko tokį plyšelį, pro kurį matosi truputis bažnyčios. Ir mano teisė yra laikyti jį aklu. Arba jeigu kad kas pareiškia, kad sovietmetis buvo mūsų laisvės lopšys, mano absoliuti ir neginčiama teisė yra tokį žmogų laikyti Stokholmo sindromo kamuojamų lunatikų arba bent jau asmenių nesugebančių sukalti iš žodžių prasmių adekvačios metaforos. Nes tokiu atveju laisvės lopščių galima įvardinti ir kalėjimo kamerą, ir sovietinės psichiatrinės ligoninės palatą, kurioje neklusnieji priverstinai buvo šeriami ambinazinu, įdant užmirštų patys save. Kuris iš mūsų teisus? O čia jau jūsų teisę nuspręsti, kiekvieno individualiai. Tik taip veikia laisvė. Tik man atrodo, kad turėtume vėl ir vėl atsigręžti į autentiškus, aną metą liūdijančius tekstus ir žodinius ir vaizdinius. Gavelio kūrinius, nonkonformistų tapybą ir koležus. Skaityti juos iš naujo, prisiminti, patirti, pažinti. Išmokstant atskirti dabarties žodžių ir vaizdų kalbos manipulacijas, besistengiančios sumeluoti praeitį paviršutinišką komiksą, atpažįstant mechanizmus, kurie šiandien mus vis dar bandoma resovietizuoti,
atimant iš mūsų privatumą ir individualybę, visus tos kablelius ir taškus suteikiančius mums, kad ir nelabai malonius, kaip rašė Brodskis, bet vis dėlto žmogiškus nukučius. Pabaigai norėčiau pacituoti vieną mano mėgstamo poeto John Donne eilėraščio The Good Morrow, geros dienos, parašyto prieš 387 metus ištrauką. Man atrodo, kad joje telpa tai, kas iš mūsų buvo kurį laiką atimta, ką esame atgavę ir ką privalome savo būtinai išsaugoti. Jis rašė: Let sea discoverers to new worlds have gone. Let maps to other worlds on worlds have shown. Let us possess one world, each hath one and is one. Teras keliautojas naujus pasaulius užjūrės, tai žymi juos žemėlapiais, pasaulio ant pasaulio. Turėkime pasaulį vieno ir po pasaulį savo ir būkime kiekvienas it pasaulis. Ačiū. Ar mes dar turime laiko klausimam, nes lik žadėta buvo, kad bus auditorijos klausimai. Tai manau, kad su akademija galim tai paskelbti kažkur viešai. Tai jeigu klausimų nėra daugiau, tai ačiū visiems labai uždėmesi ir ačiū, kad susirinkote.